Sveiki, aš Grėtė, gyvūnų užkalbėtoja ir žinoma šeimininkų dresuotoja. Šį sekmadienį susitinkam su nuostabiais atlikėjais Ieva Barbora Juozapaityte ir Dainotu Varnu. Šios poros augintinis Fredis yra vagis. Tad manau, jog ši laida bus labai aktuali tiems, kurie šį kūčių vakarą su savo keturkojais sės prie stalo. Einam ir pažiūrėkime, kaip tramdyti keturkojus vagis. Tai sveiki, aš Grėtė. Aš Ieva. Malonu. Sveiki, Dainotas. Nu, Fredis jau pasisakė, prisistatė pats. Labas, meilė. Sveiki, mano vardas Dainotas Varnas, aš esu dainininkas, dabar jau nuo šių metų netgi ir aktorius. Tai va, ir man malonu, mes auginam šunelį vardu Fredis. Aš esu Ieva Barbora Juozapaityte ir aš esu operos solistė ir draugė su Dainotu auginam drakoną Fredį. Visiškai drakoną. Pudeliai yra labai imlus šunys, bet gal jūs geriau papasakote, kokių iššūkių jūs turite su juo? Auginam Fredį. Tokį mes jį vadinam drakonu. Ir kokių mes turim iššūkių? Kaip manai, Ieva? Nu, kokių? Pirmiausia, tai yra ne iššūkis, o vienas didelis džiaugsmas. O paskui jau prasideda visi minusai. Tai mes turim problemą su Fredžiu tokia, kuri mums atrodo jau ilgainiui gal taps didelė problema. Tai kleptomanija, nu jis vagia. Vagia maistą, vagia koinės. Nebeišeina tiek siūlų nusipirkti, kad susėdyti tas koinės. Taip. Ir maisto nebepasidalinam, kai nuvagia visas braškės nuo stalo. Tai... Ir blagiausia, kad kai kažką jisai pavogia, lyg ir galėtum atsimti, bet jisai tas koinės dar ir valgo. Taip, tai, čia dar toks valgo. Niuansas. Tai va, šitą dalyką reikėtų kažkaip bandyti draugiškai išspręsti. Tai yra šunys impulsyvus gyvūnai, kaip ir vaikai panašiai, nori, liečia, viską čiupinėja. Tai mums svarbu yra palavinti tą savitvardą. Ir jeigu man šiek tiek įbersite sausą maistelio į ranką, parodysiu jums labai smagų žaidimą. Ir ypač, kai yra žvarbus šalti vakarai, tai labai smagu tą žaidimą žaisti. Tai pasiimam tiek maistelio, pavyzdžiui, dabar šiek tiek yra per daug. Nes matote, jeigu aš dabar uždarysiu, jis gali per čia išsitraukti. Tai reiškia, pasiimam šiek tiek mažiau. Ir ką darau, nieko šuniui nesakau, jokių fu, ne, šme, palik ir panašiai. Tegul jisai masto, aš nuleidžiu delną ir jeigu jisai griebė, op, delnas tiesiog užsidaro. Dabar jisai galvoja, aha, gal aš ją padraskysiu ranką, gal aš ją pauostysiu. Aha, taip neveikia, gal aš į tėtį pažiūrėsiu, o tik atsitraukia, delnas atsidarė, yes. Ir jeigu negrebė, jis tada išgirsta leidžiamąjį signalą, pavyzdžiui, yes. Ir tada gauna apdovano, wow, labai geras, yes. Ir matote, nežinau, ar pastebėjote, bet jis tokį norėjo šokti, bet susitvardė. Yes. Tai pirmas pratimas mane sužavėjo labai savo paprastumu ir akivaizdžių veiksmingumu Fredžiu. Tai aš tikrai jį kartosiu. Ir dar anglų kalbą pasimokės. Ir dar anglų kalbą išmoksim. Tai čia šis puiku. Ir kuo man patinka šitas pratimas? Tuo, kad kai mes sakome, kai mes mokome šunį fu arba ne, tai šuo supranta, kad aha, jeigu man pasako fu, tada reikia neimt. Mhm. Bet jeigu nieko nėra šalia, ir nieks nepasako fu, reiškia, kas galima. O dabar mes ką mokom, kad imt galima tik po leidimo. Ir jeigu nėra nieko šalia, nėra kas pasako leidimą, automatiškai negalima. Ir va tada šuo jau padeda tvardytis ir paskui, kas be ko jūs galėsite daryti sunkesnės situacijas. Tai va, kai pradėsite mėtyti ant žemės, tada ką darome, aha, aš matau, kad tu labai nori, dedu ant žemės ir jeigu jis bando pagriebti, wow, labai gerai, yes. Labai įspūdingai. Matėte, kaip kūpčiojo, tvardėsi. Bet tarkim, jeigu būtų bandęs daryti, aš būčiau tunkšt su koja uždengus, tik atsitraukia, atitraukiu koją, yes, apdovanoju. Jeigu vėlgi negrebi, atidengiu, yes, apdovanokit. Fredis atsirado pirmiausia mano gyvenime, nes Fredis buvo mano tėvelių dovana man. Ir mes draugė su Fredžiu tiesiog atskriejom į Dainoto gyvenimą. Įsiveržėm ir užėmėm, okupavom ir dabar esam visi trysia šeiminėlė. Aš gavau du drakonus. Oho. Jokauju. Mes taip kartais juokiamės.
Aš jį matau, jis yra aktyvistas ir aš netgi, aišku, jūs pasakysite, gal aš ir neteisi, bet aš šiek tiek iš jo elgesio matau apie tam tikrus jūsų įpročius. Ir pasakysit, kad aš neteisi, bet man to jūs kiekvieną dieną mėtot namie žaislikus. Jo. Matos. Taip. Tai nėra, žinokit... Nėra gerai, ne? Jo, tai yra žalinga. Čia žalinga. Visiškai jav absoliučiai. Ne, nes galimai, ta prasme, vat, na, tam tikrai vat, jūsų įpročiai, kad yra pastoviai taip mėtama, gali suformuoti vat, tą tokį norą pastoviai kažką veikti. Ir dabar jam reikia veiksmo. Aš nesakau, kad aš nemėtau, bet tada turi būti mėtymė struktūra. Ir vat, na, su tuo mėtymu tiesiog tema, žinoma, yra vagystės, bet dėl ko aš būtent tai paliečiu, dėl to, kad kai mes mėtame šuniui grobį, ar tai būtų kamoliukas, pagaliukas, bet koks žaislas, jo galvoje vyksta medžioklė. Ir kai jisai vejasi tą grobį, į jo organizmą išsiskiria streso hormonai, adrenalinas ir kortizolis. Ir nežinau, kiek jums teko domėtis apie kortizolį, bet jisai labai linkęs užsilaikyti organizme nuo 2 iki 6 dienų. Ir tada, vėlgi, kas atsitinka su šunimi, vat, kuris pastoviai yra užkrautas tų streso hormonų, šeimininkai galvoja, kad, o, aš labai gerai iškroviau savo šunį, jisai pavarga, dabar jis miegos, tada nueina į dušą ir tada šuo užlipa ant stalo, viską pavogė. Ir tada mes sakom, nu kaip čia taip, tu pavogiai viską, tu hiperaktyvus matyt šuojasi, nes aš tau mėčiau visą valandą žaisliuką. Tai dėl to jis ir nepavargo protiškai, jo kojas pavargsta, nuėjo į dušą, 20 minučių pagulėjo, pailsėjo, o organizme pilna streso hormonų. Ir gali būti, kad jis, pavyzdžiui, nu, nervuojasi nuo tų streso visų hormonų ir susiranda daiktą su jūsų kažkokių kvapų, kur gali pagriaušti ir sako, o šeimininkas man paliko savo daiktą su kvapu ir aš galiu pagriaušti, padraskyti, gal taip nusiraminsiu. O iš tiesų galimai dar netgi dar labiau įsijaudrina. Gyvūnų užkalbėtoja... O, baisiausias dalykas buvo, kai atėjo gyvūnų užkalbėtoja, kas vyko? Gyvūnų užkalbėtojas reikia vengti taip pat, kaip vengiat, nežinau, kaip nu, čia... Sakyti dievo žodį. Jo, pavyzdžiui, jinai per daug akivaizdžiai... Visų pirma, tai šuo pasirodo labai akivaizdžiai išduoda šeimininkų gyvenimo įpročius. Ir būda, ir jos reikia vengti. Iš esmės, visiems rekomenduoju vengti, jeigu nu užkalbėtas tiesiog paprastai. Nors sako, sakyt. Jūs labai mėtot žaisliukus, ar ne? Jūs labai žaidžiat? Ne. Sako, nes jis visus neša žaisliukus. Taip, akivaizdžiai pamatyt, tai čia yra žiūrų, tikrai. Tai va, tas man, mane šokiravo. Mūsų sakė, ar čia labai naudotina žodis, ar nelabai, bet mus tiesiog parišo. Parišo, konkrečiai, taip. Teisingesnė, sakykime, šuns iškrova, kad jisai pavargtų ne tik fiziškai, bet ir protiškai. Ir tuo pačiu mes lavintumėm jo savitvardą, nes dabar padėsim čia braškę. Mačiau ten už kampą stebėjo. Jo, jisai labai jisai iš karto griebė, tai yra na, šunis impulsyvus gyvūnai, kaip ir vaikai panašiai, nori, liečia, viską čiupinėja. Tai mums svarbu yra palavinti tą savitvardą. Na ir tada mes guldame, gimokį gulėti. Čia panašu, kad šita komanda arba mažai labai daryta. Mes jau sakom gulėti. Guli. Va, jas, iškok. Atkreipkite dabar dėmesį, kada aš apdovanoju šunį. Kai jisai spoksuoja į mane, apdovanoma ieškok nebuvo, bet tik va kažkur nusisuka, pavosas savo to klepino, atėna apdovanojamas. Ieškok. Tai vat jums yra svarbu jį išmokyti nieko neveikti. Tiesiog, va, pavyzdžiui, guli, jeigu čia važiūri į mane, ieškok, va, tik nuleido. Jis labai protingas šuo, jis iš karto suprato. Ir žodžiu, apsidovanoju, tai nėra bausmė, ir šiai yra gulėti labai faina. Ir šitas pratimas, aš jį vadinu, menas nieko neveikti. Kad šuo išmoktų, va, tiesiog gulėti, įsėtis, neterorizuoti šeimininko, va, ten guli, kažkur ieškok, va, toliau pauostė, nors nieko nėra, aš vėl saujelę paberiu, pasakau, ieškok, vėl susirenka. Labai veiksmingas bus, jeigu eisim kažkur į kavines. Ar kažkur svečiuosias labai labai jisai mėgsta dėmesį visų patraukti. Guli, jeigu į mane žiūri, tai čia jau tik stengiatės, kai daro šitą pratimą, ne taip jį spoksuot. Dėl to, kad tikslas yra, kad jis atsijungtų. O vat kaip aš dabar su mišneku, kažkur ieškok. Žiūriu ir periferinį regėjimą naudoju. Ieškok, pagulėjo ramiai ilgesnį laiką kelias jums, tada tik apdovanojau. Aišku, jeigu jisai nemokėtų komandos gulėti, aš jį apdovanočiau už patį atsigulimą, bet jis jau moka, ta prasme, šitą pratimą, dėl to nėra prasmės kiekvieną kartą už klaidą jį skatinti, nes tada jis specialiai ką ir darys, aš pasikelsiu tam, kad mane pagulytų ir gaučiau apdovanojimą. Tai apdovanojimas ieškok yra tikrai tik už gulėjimą, o ne už patį atsigulimą. Ar čia aišku? Taip. Visiškai. Gerai, tai pabandom gal dabar visą tai, vat, ką aiškinau, perkelti prie šventinio stalo.
aš labai jaudinaus, kaip Fredis priims Dainotą ir lygiai taip pat atvirkščiai, kaip Dainotas priims Fredį, nes žinau, kad Fredis neprisileidžia svetimų žmonių ir jam savi buvo tik tais vat, mano šeimos rato žmonės, mano teveliai, ten sesė, sakykime, ir aš. Man Jeva sakė, kad Fredis tavęs nepriims. Tu jam nepatiksi, čia buvo ne tai. Pasiruošk. Dėl to, aš žinoma, aš gazdinau tave. Aš gazdinau visais įmanomais būdais ir Fredį, ir Dainotą. Nes reikia, kaip ten sako, reikia laukti blogiausio, tikėtis geriausio ar atvirkščiai ir tada būna labai gerai. Tai įvyko geriau negu geriausiai galėjau įsivaizduoti. Fredis pirmas gavo savo indėlius ir jie pirmieji tapo draugai, o tik tais mes. Taip, mes iš pradžių su Fredžiu tapom geriausi draugai. Gerai, tai dabar žiūrėkit, sugalvojau tokią užduotį, jeigu jūs galite, atneškite gal kokį guolį arba pleduką jo. O, taip, gerai. Fredi. Ir patieskime galbūt, na, prie Jėvos, dabar Jėva, bet vis daugiai pratimą. Taip, ir bandysim praktikuoti tai, kad vat, yra kūčios, šventinis stalas ir šuniukas ramiai guli prie stalo, kol mes vaišinamės įvairiomis laišėmis. Šaunuolis, kad atsigulė. Guli. Va, labai gerai šaunuolis. Net ir pledo nereikia. Jo, galite apdovanoti dabar. Ir vėlgi, jeigu keliasi... Bet kažką reikia pasakyti prieš duodant, ar ne? Prieš apdovanojant. Yes, arba jas, arba, yes, arba jeigu dedam ant žemės, ką aš sakydavau prieš tai, ieškok. Fredi, aš priėmiau pakankamai šiaip baukščiai iš pat pradžių, dėl to, kad aš vis laik maniau, kad man labai gera paglostyti kažkieno gyvūną, o ypač šunį, bet tik neaugint. Nes labai bijojau nešvaros, bijojau kvapo. Tos atsakomybės gal ne, kad išvesti, nes vis tiek augini gyvūną reikia jam ir lauką išėti, reikia vis tiek jo kažkaip rūpintis. Tai netgi šeimoje, kai aš dar gyvenau su tėvais, pas mus gyvūnų niekada daug nebuvo. Auginom tik tai super egzotinį gyvūną jūrų kiaulę. O tai čia buvo vienintelis gyvūnas iš esmės. Tai priėmiau aš taip pakankamai baikščiai iš pat pradžių. O dabar aš neįsivaizduoju ne dienos be jo. Ir stengiamės nekartot, pasakėt, parodoti, va, ieškok. Ir tarp priekinių letenėlių, ne per daug ten eisi į priekį, nes irgi pasikelt gali. O stengiatės maždaug, va, kaip yra letenėlės, tai va šitoj maždaug vietoje, kad jam būtų patogu tiesiog susirinkti ir vėl kirstelt galvą. Ir neskubėkit pakelt rankų. Pabandykit dabar taip, kad jį paguldysite. Aš gal tada šiek tiek arčiau jūsų dabar ateisiu, kad jūs jį paguldykite. Tai teisi, Lelė, galėsime tave apsukti, kad į kameras būtum pasisukęs. Oi, koks lankstus šuo. Jis, gerai, sako, aš nelabai dar pasitikiu. Užpukalink, kuo nuvažiuoji pusę. Gerai, takos nepyki žiūrovai, turėsite į gražią uodegą. Tai va, tai ką mes darome? Luktelnum. Čia. Ant šito ateisi. Va, super, jis, ieškok. Ir matot, rankos nepatraukiu iš karto toli. Ieškok. Wow. Aukščiau keliu, ieškok. Aukščiau keli ir matot, ieškok, kaip dažnai iš pradžių apdovanoju. Nereikia ilgai laukti, bet dabar luktelnu. Ieškok, super. Ir iš pradžių vėlgi dažnai apdovanoju, kad tiesiog išguliu. Aš tikiuosi, kad mums tai pavyks eigoje įgyvendinti į kiekvieną dieną. Yes. Ir žinai, kad sugebėsim mes patys tai padaryti, nes kad Fredis moka, tai mes jau pamatėm. Bet ar mes išmoksim kiekvieną dieną tai daryti, tai čia bus mūsų iššūkis. Taip. Aš matau, kaip Dainotas, kaip Fredis žiūri dabar šoną, taip. Nežinai, reikia dabar jau, jeigu taip prisipažinom, kad darysim, tai dabar jau, nu, žinai, turim daryti viskas. Dabar jau viskas. Va, labai gerai. Ieškok. Super. Ir vėl, vat, suvalgė, toliau guli. Ieškok. Super. Tik tais, vėlgi, tarp lietuvojo. O galis man dar pasakyti, tarp ieškok ir jas skirtumą. Iš rankos jas. Iš rankos jas, o ieškok ant žemės, ar ne? Taip, būtent. Kad paskui nebūtų, kad pamatė vištos kulšelę, susitvardė, jūs pasakot jas, o jis bėga vištos kulšelę. Ne, susitvardė, išgirda jas, bėgė pas šeimininką pasimt apdovanoma už tą susitvardymą. Dėl to labai yra svarbu tos signalus atskirti. Tikrai, man buvo labai keista, kaip Fredis įsimylėjo Dainotą ir jie turi išskirtinį santykį. Kartais net būna pavydu žiūrėti jų tą bendravimą, bet vis tiek suprantu, kad tam tikrų momentų aš esu ta mama. Kad vis tiek jis ateina pas mane, kai labai blogai, kai labai gerai, ateina į ramybę zoną. O čia yra žaidimai, čia yra smagus gyvenimas. Kaip taip, sakant. Taip. Jis yra geras policininkas, aš esu bloga policininkė ir nors jisai
griežtą žodį pasako ir jo labiau klauso, bet aš esu ta tikriausiai ramybė gal. Dabar kas lyti, vat, kaip prie stalo, jeigu jūs ir toliau norit leisti jiems sėdėti prie stalo, bet yra ta rizika, kad ten gali pavogti kažką nuo stalo, kai jūsų nėra šalia. Tai va tą pratimą, kurį rodžiau prieš tai, atviras, uždaras delnas, kur mes nesakom jokių fu, ne, o mokinam, tai tą patį pasireikit ir prie stalo, kad va yra delnas, paskui ant stalo yra beriamas tas jo maistas, tada uždenginėjimas, tada jūs ten traukėtės po truputėlį. Visiškai Fredis mūsų santykis yra jungiamoji dalis, absoliučiai. Grandis netgi sakyčiau. Tai jeigu to, nebūtų kad, Fredžio, nebūtų mūsų santykis. Visiškai teisingai. Fredį niekad nedin prašau. Jokauju. Jeigu rimtai, tai Fredis yra mūsų ir draugas, ir rūpestėlis. Na, tai dėl to jisai kažkaip yra, sakyčiau, toks vienas iš tokių stiprių aspektų, manau, kad mūsų santykis. Tikrai. Mes jį visiškai laikom šeimos nariu ir jisai yra pilnavertis gyventojas. Mes per jį dažnai ir giriam vienas kitą, ir peikiam vienas kitą. Jis yra mūsų tiltas, jo. Vien kitam pasakyti kažką. Dažniausiai prarezimuoju namų darbus aš, bet kadangi šiandien nebuvo daug užduočių, tai leisiu tą garbę atlikti jums, pažiūrėsime, ar jūs tikrai gerai atsimenat pratimus. Aš atsimenu tikrai pratimą, kad reikia jam pasakyti būtinai žodį, pavyzdžiui, yes, kaip sakėte, ne? Ir tada, kaip sakom, yes, tada duodam jam skanuką iš rankos. Taip, teisingai. Kas labai patiko ir ką tikrai darysiu, aš asmeniškai tai atidaryta ranka, kai ateina, uždarau. Ir jeigu jisai atsitraukia, tada yes. Tai va taip, teisingai paskui, ne, veiksmus. Ir aišku, palaipsniui keliant kriterijus, kad galėsiu galėtume tą ranką dėti ant žemės. Ir tada ieškok, arba galima. Jau čia jūs susitarkite signalą, kad nebūtų taip, kad vienas sako vienam, kitas kitaip. Taip, tada be savikontrolės, be šito atviro uždaro delno pratimo, ką mes dar darėm? Išmokom dar, kad kai sėdim prie stalo, tai tada atsinešam kokį nors gultuką ar kas nors, kas jam būtų malonu. Ir tada paguldom jį, nesakom, nekartojam daug kartų, kad guli. Galbūt neapdovanojam, nes jis jau moka tą komandą. Ir jeigu jis nežiūri į mus, nekontaktuoja, tada kažką pažiūri kitur, mes vėl numetam ir sakom, ieškok. Aš namų darbus pažadu daryti. Gerai, darysim namų darbus, tikrai reikia. Reikia to šuniuko mums kažkaip, kad jisai... Kartais mes patys, matau, kad mus pačius kartais suerzina taip ir suprantam, kad mes nemokam, kaip iš to šuns reikalauti, bet dabar, kai turim kaip, tai manau, kad su įrankiu mes pasistengsim. Tikiu mumis. Aš tikiu mumis. Yes. Mes tikrai pasistengsim. Yes. Man nėra žmonių užkalbėtojų. Galit taip. Man padėti? Kai nustosit mėtyti tuos žaislus kiekvieną dieną, o protiškai daugiau kitaip išraudinėsit šunį, susibalansuos. Čia man labiau. Taip, bet aš matau, taip, kad čia jums reikia pataikyti. Tu vis tiek įmė. Aš irgi nes jam irgi tikas dabar. Taip, aš matau, refleksas yra tiesiog išvystas. Yes, tai... Daino, tai yes. Jo, aš tau tos. Yes. Yes. O, šiaunuolė, jau, la, labai gerai. Tai yes. Labai gerai. Yes, yes. Čia aš gal rekomenduočiau mėtomus žaislus apskritai kol kas namie patraukti, geriau pasiūlykite juos lauke. Va tą žaislą, kur buvo toksai raudonas, galite to pačio maisto prikimšti. Fredis yra džiaugsmas, ramybė, gyvybė, atsakomybė ir disciplina. Ir šeimos narys. Manau, kad Fredis man yra vienareikšmiškai meilė, o ir tuo pačiu Fredis man yra didžiulė atsakomybė dėl to, kad mano vat, linkėjimai tėvam, kurie žiūri ir tikiuosi, tai linkėjimai tėvam, nes mes nepaisant to, kad turėjom tik tai vieną šeimoje gyvūną, tai buvo jūrų kiaulė. Tiesą sakant, dar seniau buvo ir papūga, bet ten baigėsi labai liūdnai. Ne, jinai tiesiog išskrido. O su jūrų kiaulė buvo taip, kad 8 metus gyveno mūsų jūrų kiaulė. 8 metus. Ir kai jinai dingo, kai jinai, na, dingo, blogai pasakiau, kai jinai mus paliko, tai nesirgo sunkiai. Tai aš vežiau ir į veterinariją, ten aš buvau, turėjau tokį ryšį. Ir kai tas gyvūnėlis mus paliko, nu, aš negalėjau suprast, kaip taip skaudžiai gali paveikti, nes tu tą gyvūną taip stipriai pasiėmė į širdį, į šeimą, tai tas pats yra ir su Fredžiu. Tai jis yra ir atsakomybė, ir meilė. Jis yra mano vienareikšmiškai geriausias draugas. Jisai mane visą laiką džiugina, kai aš grįžtu, ir jisai visą laiką happy. Jisai visą laiką šypsosi, visą laiką laukia, visą laiką, ką veiksim, tai aš be jo manau, kad jau niekaip. Žiūrėsime, kaip ir šitas ateinančias porą savaitėlių pavyks jums.
Išdresiruot. Manau, kad žinokit, pavyks nemažai, tik tais, vat, kiek vėlgi jūs įdėsite to darbo, yes. tokį rezultatą turėsite. Su Jeva, Dainotu ir Fredžiu susitiksim po poros savaičių, o dabar keliaukim į prieglaudą, kur susipažinsim su šuniuku, kuris ieško namų. Dimitrijau, gal galite man pristatyti šį milžinišką įspūdingą žvėrį? Taip, čia yra didelis šuo vardu Čarlis. Jo patikimo į prieglaudą istorija yra pakankamai banali mum. Mirus šeimininkam, šuo tapo nereikalingas, šuo yra iš kaimo. Sakykim, taip, kad nelabai auklėtas, tačiau jie yra didelis labai privalumas tas, kad jis labai yra draugiškas su žmonėm. Didelis, šiek tiek galbūt primena airių vilkogaudį. Didelis, draugiškas, gauruotas, milžinas panašus į vilkolakį. O kaip manote, ar gal jau veterinarai taip daug maž nustatė, koks jo amžius taip daug maž? Amžių mes iš šeimininkų, kiek galėjom išsiaiškinti, tai maždaug 6-7 metų pilnai subrendęs suaugęs šuo yra. O su minėjot, kad su žmonėmis labai gerai sutaria, kad yra socialus, o kaip su kitais šunimis? Dėl kitų šunų mes taip iš tikrųjų normaliai pabandyti negalim, nes jo yra labai masyvus dydis, jis yra labai didelis, tai bijom, kad gali kažkas paeiti net taip. Kol kas, kiek mes žinom, tai su kalytėm jis daugiau mažiau sutaria, bet nelabai mėgsta kitus patinus. Kokie jam namai būtų tinkamiausi? Ar būtinai su kiemu, ar galėtų jis gal ir bute gyvent? Jeigu bute, tai tas būtus, aišku, turėtų būti jau ne vieno kambario, ten ne 25 kvadratinių metrų, jau turėtų būti didelis būtas. Bet geriausia, aišku, būtų nuosavas namas, kaimo vietovė, kažkur, kur būtų dideli plotai jam vaikščiot, būtų daug grynam ore. Turėt daug savo erdvės, kadangi šuo yra tikrai labai didelis. O Dimitrijau, jeigu žmonės norėtų susipažinti su šiuo įspūdingu milžinu Čarliu, kaip jie tai galėtų padaryti? Geriausia prieš tai būtų užpildyti gyvūno norėtojų anketą mūsų puslapyje. Pas mus prie kiekvieno gyvūno skelbimo yra anketa. Ją užpildžius galima paskambinti ir pasiteirauti, ar mes jau perskaitėm tą anketą ar ne. Na, aš tikiuos, kad Čarlis suras savo angelą ir kažkas galės iš tų angelų suteikti jam namus. Ačiū jums labai, Dimitrijau. Labas. Nu, su Fredžiuku nesikabinsiu, bet aš Fredžiukai ką atnešiau. Rintai? Taip, kauliukas Fredžiukui, kūčių proga. Taip, papasakote, kaip sekėsi su namų darbais, ar nesisekė, ką pavyko pasiekti. Kaip mums sekėsi? Tai jau sakė. Nu, mes tikrai darėm, nedaug, nereikia maivytis, nebuvom mes ten labai jau nuoseklus, bet nu, jau, darėm, ne? Aš manau, kad mes daugiau darėm tarpusavį. Ne šituos, bet tuos su kontroliavimo dėl žaidimo su juo per dažno, šiek tiek per daug leidimo arba dėmesio davimo jam. Taip. Ir draugam, netgi, pavyzdžiui, žinai, draugai sakom, nežaiskai tiek su šuniuku, nors ir norisi. Nors patys mes tokie. Nu, mes jau tikrai pavyko atsispirti ne viskam. Pavyzdžiui, ne karto nuo to, kai mes planavom laidą, ne karto nemetėm jam žaislo. Čia tai faktas. O, nu, tikrai nekart nebuvo metę. Nu, čia pasiekimas, tikrai nemetėm. Nu, mes netaip tarėmės, galim perplanuoti šitą reikalą, kažkaip čia. Sakai, negalime barkučias meluoti. Ai, tai mes tikrai nemetėm tada, nu, come on. Ne, žodžiu, visko buvo, bet mes tikrai labai stengiamės ir atkreipėm visų dėmesį, kas tik pas mus lankėsi, su kuo mes bendravom ir buvo draugė Fredis, tai mes visų prašėm nedavinėt be reikalo jokių skanukų, arba jeigu jau nori kažką padaryti tokio faino ir gero, kad atkreipti jo dėmesį, tai tada pabandyta yes. Ir būtent šitą, va. Taip, mes kažkaip nurodė mums lengviausias. Ir stengiamės labai, bet ne visada išėjo chillint, kaip nors. Tai čia didžiausias iššūkis, aš manau, su tokiu šuniuku, kad išmoktų ramiai pabūti. Nes ir dabar sako, veikiam kažką. O gal kažką pademonstruokite šiandieną, matau skanesnę, laikote rankoje, skaniuką irgi turi. Aš palaikysiu tiesiog, Fredi. Taip, čia yra skanukas, bet mes jo neduodam. O, jau šunuolis suprato, kad reikia atsitraukti.
Ir labai gerai jūs viską darote. Yes! Vau, puikiai, labai gerai. Na, kaip planuojate sutikti savo šventinės dienas? Gal šis vakaras bus ramus, o vėliau kipsim į darbus ir bėgsim pas klausytojus ir žiūrovus. Jau rytoj kipsim į darbus, nes 31 diena yra koncertas rimtas, tai vat siūlyčiau ir kviečiu ateiti į tą koncertą. O šiaip tai laukia dainingi metai, norisi palinkėti visiems gražių metų, labai šiltų, gražių kūčių. Susitikit su šeima, grįžkit namo. Padėkokit kažkaip vieni kitiem, pasidžiaukit ramybės, santarvės ir meilės jūsų šeimoj. Na ir gyvenime, kad klausytų ir šuniukai, ir antros pusės. O, oh, yes. Geras palinkėjimas. Brango žiūrovai, linkiu jums šiltų kailiniuotų apsikabinimų, užburtų uodegų vizgėjimo ir besąlygiškos meilės magijos, kurią sukuria mūsų keturkojų kompanija. Tegul būna pripildytos jūsų šventinės dienos laimės pėdsakų ir prisiminkite, gyvūnų užkalbėjimo menas yra pagarba gyvūnui ir gilus ryšys su žmogumi. Linkiu linksmybių, juoko ir šiltų akimirkų su keturkojais draugais. Linksmų kalėdų!